reikia pasidžiaugti, kad ta dovana Vilnių programa tikrai užkrečianti, kuo toliau, tuo daugiau daugėja iniciatyvų. Ir jos nedidelės, gražios, bet tikrai daro mūsų miestą gyvenimą gražesnį, patogesnį ir įvairesnį. Atformo ir valdos pavyzdys yra puikus. Artimiausiu metu dar bus taip panaši zona įrengta kitoje pusėje Neries, taip pat pagal dovaną Vilniui programą. Kaip sutvarkyti, kad iš tikrųjų upė nebūtų kanalas, o būtų upė integruota į miesto paveikslą, landšaftą ir pagaliau ir funkciniais ryšiais. Ir kaip bus įrengtos vietos, kur būtų galima pasidėti, pasigražėti upės tėkme, tiesiog turėti galimybę išgerti kavos podelį ar vandens, taip pat dviračių takai, pasivaikščiojimo zonos, apšvietimas ir visa kita.